Ten daug kur paminėta, kad įrašai aiškiai nesigirdi, nors aiškiai girdisi tą momentą, kur, pavyzdžiui, grasina kitą kartą paskersti. Ne, žinokit, žiūrėkit, nu, vieni vienaip girdim, kiti kitaip girdim, ar ne? Tau liūdna? Gyvens liūdna tau? Ką? Aš žinau, kada jas yra? Jis? Kada jas? Šiandien pamatysim. O! Kūro paskersti? Baip! Tai mes čia negalim labai diskutuoti, kas girdisi, kas nesigirdė. Sakykime, aš perklausau, man gal vienaip girdėjusi. Jeigu galima įsikišiu biškį pokalbį, nu, matot, jūs čia taip kažkaip labai naiviai kalbate, jeigu galima taip įsikišiu. Paleiskit man pabaigti mintį. Aš noriu pasakyti vieną, aš nelabai noriu į diskusiją leistis, atsiprašau, bet... Ne, tai jūs norit ar nenorit, jūs atlikinėt... Galit pasiklausyti manęs. Nu, aš pabandysiu, paskui manęs išklausyti. Buvo surinkti duomenis, ar ne, šitoje byloje, mes įsivertinam, mes priėmėm sprendimą. Nepatenkinti sprendimu, jūs turite teisę apskųsti. Ne, tai viskas yra okei, matot, nepatenkinti sprendimu. Jeigu jūs klausėt iš dalies ir mes sakom, kad jūs sakot nesigirdi, aš galiu jums iškelti garso, jeigu norit, aš jums galiu padaryti, kad jūs viską girdėsit ir labai gerai girdėsit. Nes, klausykit, aš manau, kad tiesa turi, kaip bebūt, turi būti tiesa. Ir negali būti, čia mes taip manom ar nemanom, suprantat, nu, turi būti tiesa, jeigu yra faktas, yra tiesa, tiesos neįmanoma paneigti. Tai kaip taip gali būti? Jūs čia dabar man sakot, tipo, mes girdim vienaip, jūs kitaip, čia taip nebūna. Ne, aš ne turiu omeny. Nu tai, suprantat, kažkaip jūs biškai taip netiksliai kalbat, jūs, manau, turėtumėte biškai... Jūs palaukit, ant manęs nešaukit. Aš ant jūsų nešaukiu, aš tiesiog kalbu, kad... Jūs labai pakėlęs balsą, todėl... Klausykit, dabar nesigilinkim ir nepradėkim diskutuoti, kas kur balsą pakėlė. Yra aiškumas, yra kažkokia tai tiesa, ir jinai turi būti tokia, kokia yra. Fantazuot mes dabar nefantazuokim, nei jūs, nei aš. Teisingai? Aš protiškai galu toje vietoje ir mes galim tą temą diskutuoti. Bet dabar palikim tą klausimą, žiūrėkit, aš jūsų negaliu telefonu identifikuoti pirmiausia. Aš irgi jūsų negaliu identifikuoti. Jeigu nepatenkitas, tai aš ir nediskutuosiu toliau telefonu su jumis.